Belekas. Pirmas metimas, kaip norėjau tiesiai lazerių, paleidau puikiai atsistoję, tiesiog tiesiai mane. Pliamba. 10 metriukų. Iš galo vėjas. Thank you. Oh. I hope it's not 90 meters away. I'm outside, right? Yeah. Biškį vėjo iš dešinės, čiut virš krūmelių, aukštą forehandą, spiking. A little short, bet neblogai trumpą nusimečiau, bet galėsiu pasiliepinti, manau, ir bus ramus paras, o du vyrukai nusimetė, vienas net pakuteno grandines su skipu, nuredėjo į apačią, sekantis atėjo irgi metė, šalia nusimetė, irgi nuredėjo į apačią. Taip kad, kadangi šlapia, manau, reikia Spikeheiserį žaisti. Tiesiog būtent. Thank you. Blemba geras. Wow. Žiauriai gera pradžia. Šaunuolis. Tiesiog mesk. Biškai priekinis vėjas. Netgi gal šiek tiek iš kairės į dešinę. Yes! Ketvirtas kašys. Atrodo, negalėjau geriau padaryti. Su vėju puikiai sužaidžiau, biškį šakelės pakabinau, nes pakėlė, bet man atrodo, kokie 7 metriukai. Apsirikau, tikrai ne 7 metrai. Yes! Kol kas nesuprantu, ką darau. Smagu. Realiai beveik tiesiai galiu leisti. Tai turėtų pastumti į dešinę. Good stop. Truputėlį nutraukiau į dešinę. Galimai užaundinau. Nieko tokio. Nenuėjau į UB, nuėjau į dešinę, kur yra saugesnė zona ir manau, turėčiau pasiapraučinti iš tenais. Manau, bus tiesiog putos biškį į dešinę Heizerio. Ir kad nuslystų. Galėjau dar dešinę, bet gal ir negalėjau, iš tikrųjų nežinau. Paras puiku.
Nice. Pirmą kartą žaidžiau žemą liniją, tiesiog durt tiesiai ir bandyti skipinti kalną. Gal šitam metimui reiktų kitokio disko, pasiėmiau labai stabilų maksą. Reikėjo gal distance driverį, kad daugiau paglaidintų ir didesnį skipą gautų. Esu, man atrodo, apie 12 metrų, manau, tiesiog užsimesiu ant viršaus. Gal reikėjo randant tokią gerą liniją išmečiau. Galėjau gal biškį ir trumpesnį pasirinkti, bet... Čia niekas yra. Šaunuolis. Geras pariukas. No, go. Gerai. Užsiaurinau, norėjau žymiai plačiau, bet kadangi švelniai mečiau, tai vat ir gavosi. Dabar tiks nuo drop zonos gerai pasiapraučinti ir turėti baugį. Labai tikiuosi. Biškį ilgiau galėjau. Nu, davai. Traukiam snarglį. Yes. Nu, gražiausias kašys. 101, par 4 tuneliukas, double mando, po 10 UB. Šią metrų jėgos. Stop. Pasirodo, misinau mando. Ir tada iš mando reikėjo mest. Pataikiau pirmą medį. Nenufilmavau šitą. Dabar su pigu forehanduką paleidau. Atrodo labai fainai. Gal reikėjo tą patį nuo drop zonos daryti. Esu apie 10 long. Ir prieš šitą kadrą įvyko pats geriausias dalykas, kuris galėjo nutikti. Aš nepasižiūrėjau, kad dedu kamerą ant šlaito, jinai nukrito ir sulūžo pats pagrindinis smulkiausias dalykas, tai adapteris. Be jo, aš negalėjau įrašinėti garso ir nuotoliu valdyti savo kameras. Ir dar priedo pasiėmiau, jeigu neklystu, double boogie. I broke my receiver. Oi, how? It fell down on the slope. 9 krepšys. Tas krepšys, kurį norėtum pasiimti visas 3 dienas, nes nei buvo headwindo, nei kažkokio kito sunkaus vėjo. Tiesiog 105 metrai į viršų. Renkuosi forehandą, nes noriu išvengti kairio medžio ir kairėje esančio hazardo. Noriu hyzer flipinti savo chargerį, tačiau labai išmetu į dešinę. Ir jis eina link dešinio OB, tačiau paskutiniu momentu atsitrenkė į medį ir nurieda prie kairio hazardo. Aš negaliu patikėti, kad jis perėdėjo gal 40 metrų pločio fairway'ų ir liko saugus. Lieka apie 70 metrų į kalną approachas, kurį aš sugebu sujaukti, tačiau man lieka gražus V formos tarpas ant mano pirdiputo, kurį aš vos sugebu išmest, nes bijau pataikyti į vieną iš medžių. Nu, labai nesmagu. Gavosi dviguba nesėkmė. Tikriausiai susinervinau tam 8, gal jau net 7.
nepagalvojau, kur dedu kameras, padėjau ant šlaito, nukrito ir rečiausia detalė iš visų sulūžo. Dabar negaliu įrašinėti garso, tai dabar visą vėją girdi tikriausiai. 10 krepšys par 3, 82 metrai. Prieš tai dienas jisai žaidėsi labai sudėtingai dėl itin stipraus headwindo. Šiandien, kadangi vėjas aprimęs, metu toro, šiek tiek enhaizerio. Nice. Mes grįžom. Puikiai, pasitikim toliau toro. Paėmam, išmetam tokių kampų, kokį norim. Pasidedam į 5 metrus. Vienuoliktas krepšys par 301 metras. Per šias dienas nesugebėjau apsispręsti, ar šį krepšį žaisti forehando ar uždaru. Tai visgi nusprendžiau uždaru su savo toro ir galvoju, kad laikas visai jį nutraukti dešinę, pakabinti šakas ir nusileisti į OB. Tiksliau hazardą. Maždaug 20 keli metrai, šiek tiek priekinis vėjas. Tiesiog bandau nusimesti kuo arčiau krepšio, kad nesukurt savo daugiau streso. 12 krepšys, kurio taip ir nepavyko nugalėti. Par 3, 76 metrai, bet 11 metrų į kalną, tai žaidžias arčiau 100. Bandžiau backhando, bandžiau forehando, vėl bandau forehando, tačiau nepataikau į tarpą ir nusileidžiu į C2, iš kur tik galiu prisimesti prie kašio ir pasimti savo parą. 13 krepšys, reikalaujantis labai stipraus drivo, žaidžiasi kaip koks 120 metrų į kalną. Norisi mesti pilną metimą su driveriu. Išleidžiu savo flipį bosą Heiser flipu tiesiai į krepšį ir nusileidžiu nekur kitur kaip bullseye. Ką supratau per tuos 5 metus disc golfo? Na, beveik 5 metus. Tai kad turi būti labai kantrus. Tau gali nepasisekti pradžioj rato, tau gali nepasisekti gale rato, vidury, 1, 3, 4 ketvirčiuose. Tu tiesiog turi toliau visada bandyti padaryti geriausią rezultatą. Keturioliktas krepšys, par 3, 101 metras, žaidžiasi 15 metrų žemyn ir vienintelis kašys, kurį sponsoriauja Pure. Šį krepšį pasirinkau žaisti forehandu, kadangi jaučiuosi pakankamai komfortabiliai. Vėjas būna iš dešinės, tai spike heiserį reikia labai gerai apskaičiuoti, kiek jį paneš vėjas. Nusimečiau maždaug į 8 metrus ir dabar manęs laukia labai baisus patas, kadangi 8 metrai nėra taip mažai, o už kašę laukia nuolydis ir OB. Super, birdžiukas, o dabar nusipilniau atsigerti. Mineralinis vanduo Vytautas. Kažkokią netikusią tradiciją sugebėjau pradėti. Vėl pamiršau nufilmuoti savo t-shotą. Ära sinna alla jäälistä. Hyvä, on okei. Nusimetu beveik į plokščią vietą, kur patogu stovėti. Ir man liko apie 70 metrų, bet žaidžiasi labiau kaip kokie 85. Iš vietos metu savo gami toro ir nusimetu tobulą metimą. Šešioliktas krepšys. Krepšys tikriausiai, kuris pamatė daugiau nuriedėjimų negu trečiasis. Dauguma nori čia mesti spike heiserį su savo driveriu, tačiau aš pasirenku mesti Aviar 3.
vien tam, kad išvengti to nuriedėjimo. Atsidūriau į tokią vietą, kur tikrai negaliu sau leisti atakuoti, tai pasimetu po krepšiu ir pasidarau lengvą parą. 17 krepšys, par 4 ir tik 72 metrai. Atrodo juokingai, bet žaidžiasi šiek tiek sudėtingiau. Pirmą metimą nori atlikti apie 50 metrų tiesiai. Jeigu pasidedi per toli, tavo metimas labai užsidaro dėl esančių krūmų. Panašiai kaip dabar, tai galima dar blogesnėje situacijoje būti. Iš čia aš nematau krepšio ir mano planas yra mesti Sennheiser putą ir švelniai jį nuleisti šalia krepšio, o už krepšio laukia UB. Reikėjo mesti tikrai forehandą ir bandyti arba pasidėti trumpą, arba skipint nuo takelio. Išmetu super mažai Sennheiserio ir mano puteriukas nurieda į UB. Išrenka kolegos man vietą, spoteriai taip pat padėjo, galvoju, kaip čia atsimatuoti tą metrą. Sakau, duok skėti biškį, bachuriukas. Atsimatuoju, kad grinai 3 pėdos yra skėtis, taip galiu tiksliau atsimatuoti savo metrą. Jo, kai nesiseka, tai nesiseka iki galo. Šiuo metu pradėjau jausti stresą, nes galvojau, kad man kolegos skaičiuos laiką. Tačiau suprantu dabar, kad nelabai kažkas galėtų tai daryti, kadangi aš nesugebu atsistoti į vietą metimui. Taupydamas laiką greitai išmetu ir atrodė, kad pataikysiu, tačiau kadangi nedaviau jėgų iš kojų, tas buvo trumpas. Na ir pagaliau 18, par 303, žemyn 10 metrų, pasim bele kokį 4-5 greičio diską ir šveisk. Išmetu per plačiai savo mėgstamą torą ir nusileidžiu maždaug į 10-11 metrų. 10 metrų dabar turiu užsibaigti. Kiti aplinkui 5 metrus, manau. Nežinau tiksliai, rezultatą gali būti, kad lygiai dabar einam. Bet tiesiog reikia atsiminti, ką sakė man Christopher. Tiesiog mes just throw. Stoviu ir galvoju apie tai, kaip labai norėčiau pataikyti šitą steperį. Nelabai ką yra pridurt, labai geras putas. Pyp! Leonui pyptelėjimas nesutrukdė. Pritrūko vieno metimo, kad patekčiau į kešą, tai va, tas nelemtas vienas baugis. Nieko. Nusimečiau pirmą metimą negerą, buvau ant 10,5 metrų į kalną, vėl atsiminiau tos pačius žodžius. Sakau, tiesiog mesk. Atrodė, kad gal neįkris, bet nes į kairę šiek tiek pusę pataikiau, įkrito, žiauriai džiaugiuosi, labai geras rezultatas, manau labai gerai išvyka, smagiai pabuvom. Smagiai pažaidžiau, šiek tiek atradau keletas savo naujų dalykų, ką reiktų man daryti. Reikia kažkaip rasti, kaip susitvarkyti mikrofoną. Ir štai žmogus, kuris padėjo man pataikyti paskutinį putą.
tokių uolų. Pirmą kartą gyvenime esu tokioje vietoje, kur yra didžiulės skylės uolose ir pučia oras iš apačios, kuomet bangos pareina ir daužo krantą. Labai įdomus ir tuo pačiu nejaukus reiškinys. Nu, čia didelė ertmė. Pasikrožėję paplūdimiu sustojome į užkandinę. Po maisto mes lėkėme į oro uostą ir užbaigėme savo kelionę. Labai norėčiau padėkoti Karoliui Lukoševičiui, kuris suorganizavo šią kelionę. Ačiū Mindaugui Likui, ačiū Vaidotui Liliukui, ačiū ir Mažyliui. Ir ačiū Žukauskams, mano ekipažo partneriams. Nuostabi kelionė, susipažinta su naujais žmonėmis, pagerta skanaus sidro, pamatyta itin gražios gamtos ir sužaista itin sunkiame ir unikaliame parke. Labai ačiū visiems, ačiū žiūrėjusiems ir ačiū Oviedo. Kol kas.